Draugai, su jūsų diena! Linkime karjeros aukštumų, kad nereikėtų stovėti prie pašalpų. Vyrukai, su amžiumi keičiasi ir jūsų žaisliukai. Linkime svajonių modeliuko. Linkime svajonių namų. Kad nereikėtų nuomoti šitų. Kad niekad nepritrūktų pinigų. Ir nereikėtų sėdėti be langų. Linkime žavios moters šalia. Kad nelauktų su kočėlu vakare. Linkime, kad nereiktų valgyti vien kebabų. Ir kad pana iškeptų pyragų. Linkime svajonių išsipildymo!